Net ir tada, kai atrodo Kauno Žalgiris buvo labai arti pergalės. Berods apie 100 minutę. Išlyginamą įvartį pelnė Sidis Anoko. Antanavičius praranda kamuolį, Karašimo smūgis įvartis. Joši Karašima 20 minutę naudojasi Domanto Antanavičiaus klaida ir labai tiksliu, stipriu smūgiu kairę koją nuginklavo Igną Plūką. Dar kartą ši situacija. Galbūt tai ir galima paaiškinti tais dviem žodžiais, sunkios kojos. Joši Karašima čia tiesiog atrodė vartininko pirštinėse. Pavlovičius, jo smūgis ir įvartis. Damienas Pavlovičius dvigubina Kauno Žalgirio pranašumą. Dar vienas preciziškas smūgis, taip, į vartininko kampą, bet patys matėme, kad kamuolys nuo virpsto įskriejo į vartus. Labai iš tikrųjų gerą smūgių trajektoriją pasirinko Damienas Pavlovičius. Dabar mes tą galime pamatyti. Kamuolys taip smygo nedėkingai atšoko ir tad Žygimantas Baltrūnas pasislinko į vidurio gynėjo poziciją. Benšaibas, jo smūgis ir 3-0. Neprūdijęs Aminas Benšaibas pasirengimo ciklo metu. Puikus pirmasis lietimas ir nepriekaištingas smūgis į vartų vidurį. Dar kartą ši situacija. Štai čia tas puikus pirmasis lietimas, Baltrūnas suklaidintas ir Aminas Benšaibas pelno savo įvartį. Beje, Kauno Žalgirio B komandoje. Prarastas kamuolys, Benšaibas, Leo Ribeiro, Žairas Tavarešas, baudos aikštelėje, nuošalės nėra, Tavarešo perdavimas ir 4-0. Nėra nuošalės, o Aminas Benšaibas džiaugiasi dubliu. Pasižiūrėsime dar epizodo pakartojimą, pabandysime pažiūrėti, galbūt kokioje ten situacijoje Žairas Tavarešas gavo kamuolį. Čia galbūt dar, kas turi galimybę, gali atsisukti kamuolį, visgi net Tavarešas. Tiksliau, ne Benšaibas pelnė įvartį, kamuolio sustabdyti nepavyko, o